Didžiausia pasaulyje Drum'n'Bass įrašų kompanija Hospital Records grįžta į Lietuvą. Rugsėjo 16 dieną Vilniaus klube G savo naujausią albumą pristatys New Tone. Patys šviežiausi Drum'n'Bass ritmai, karščiausi remiksai ir pozityvios emocijos. Taip pat groja DJ Mamane, Astralas, MC Mesaja bei Nervas. Iš ankstinius bilietus platina biletai.lt. Renginį pristato Technical Break.